Bičiuli, manau, jūs iki šiol laukiate idealaus momento, kad pakeisti savo gyvenimą, turėti pakankamai santaupų kelionėms, galimybėms padėti artimiesiems, turėti lėšų investavimui. Užteks būti tiesiog geru beveidžių banko klientu, kuris laiku susimoka kredito įmokas arba laiko didelį piniginį indėlį, dažniausiai negaudamas už tai palūkanų. Geriausias laikas ir geriausia galimybė – tai dabar. Midas Globe Baltic – tai aukščiausiai lyga investavimo sferoje. Mes užtikriname jums tokį pelną, jog jau po kelių mėnesių jums užteks gryno pelno, gauto iš pirminės investicijos, tolimesniai sėkmingai plėtrai. O pats depozitas bus garantuotai saugus. Sutikite, kad tai visiškai pakeis jūsų gyvenimą. 90% žmonių žino, kad investuojant galima uždirbti ir praturtėti. 20% žino, ką reikėtų daryti, kad galima būtų užsidirbti investuojant. Ir tik 10% gauna realų pelną investuodami. Mūsų taikoma nuosekli tiksli darbo sistema garantuoja jums 40% pelno per mėnesį. Midas Globe Baltic siūlo jums daugiau nei 250 aktyvų prekybai, pagrindinės ir egzotiškos valiutinės poros, metalų ir energetinių šaltinių prekyba, valiutų ateities sandoriai. Kartu su mumis prekiaukite ir užsidirbkite visada ir visur, namuose ar kurorte, naudodamiesi telefonu, planšete ar kompiuteriu. Mūsų prekybos platformos užtikrina tai jums. Ir dar, mes neprašome jūs mokėti iš anksto. Jūs mokėsite tik tada, kai gausite pelną. Nebepraraskite pinigų, investuodami į abejotinas arba mažas pajamas duodančias kompanijas. Nebelaikykite pinigų po pagalvę arba gaudami juokingas bankų indėlių procento dalis. Gaukite 40% kiekvieną mėnesį. Neatidėliokite rytojai. Sužinokite, ką jums siūlo Midas Globe Baltic tiesiog dabar.